Sveiki visi, su jumis vėl aš balta lietuvis. Šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi su jumis, vėl aš balta lietuvis. Iš tikrųjų ragausim štai va tokį dalyką, tai yra medžiotojų dešrelės giminių. Šis dešrelės iki parduotuvėje kainavo 3,49 €. Žiūrėsime, jos verta šios kainos ar ne. Žinoma, apžiūrėsime sūdį, žiūrėsim, ko čia jas pridėta ir žinoma, galiai vertinsim jos skonį. Taip, žiūrim, ko čia jas pridėta. Sudėdamosios dalys – kiauliena, vanduo, druska, kiaulienos baltymai, dekstrozė, cukrus, prieskoniai, prieskonių ekstraktai, konservantas, stabilizatoriai, akcijotidantai kažkokie, aromato skonio stipriklis, dažyklis, obma, kvapnioji rūkimo medžiaga. Vat ir visi, daugiau nieko nepridėta. Nu ką, pakokim, žiūrėkim, kaip jos atrodo. Nu, svačiavo šiek tiek matosi, kaip jos atrodo, ne, bet vis tiek. Man reikia pamatyti, kaip jos atrodo. Kokį vieną dešrikę suvalgysim ir vertinsim skonį. O gal ir ne vieną suvalgysim, gal daugiau. Na, vat pažiūrėsim, kaip situacija bus. Va, kokie dešrelė. Tiesą pasakus, aš kažkada tai valgiau svečiuose ten tas medžiotojų dešrelės. Nežinau, ten šitas, ne šitas medžiotojų dešrelės, bet esmė tame, kad ten buvo medžiotojų dešrelės. Su košė man buvo labai skanu. O dabar pamačiau iki parduotuvę pasavę, nusprendžiau nufilmuoti ir ragauju epizodą. Tai vat pa ką, ragaukim. Sveikata balta lietuvė. Nu, visai neblokas tas dešrelis, sakyčiau, visai skanu. Nu, vat viena dešrelė su baika visai įspūdį susidarė geras, visai man ir patiko, pavyzdžiui, jaučiasi, aišku, ta kiauliena jaučiasi, druska jaučiasi šiek tiek. Druska tai jaučiasi, nes biški šiek tiek sūrų yra. Na, bet skonis nuo to visai nepakyto, man, pavyzdžiui, patiko. Tada aš svečiuosi valgiu su košė buvi, jis, aišku, buvo pašildytas, tai visai skanu buvo. Na, apie tai ir šaltos jis yra visai skanis. Na, o skonį vertinčiau kokiu, nu, kiek čia tą skonį įvertinus? Kiek čia tą skonį įvertinus? Nu, kokiu 7 įvertinsiu skonį. Ar aš to rekomenduočiau jos paragauti, tai kodėl jį paragauti, turėtų patikti. Man, pavyzdžiui, visai ir patiko, tai vat nereiškia, kad ir turėtų ir tau patikti. Ne, bet gali paragauti, galbūt ir patiks. Nes skonis tai iš tikrųjų toks neblogas visai. Ne pačias skaniausius dešrelės, bet ne pačias leviausius. Man, pavyzdžiui, visai ir patiko, tai vat. Aš jis dar kartą pirksiu, aš šitas vas suvalgysiu ir galbūt dar vėl nusipirsiu po kažkodėl laiko. Aišku, ant sekančio kartą, kaip šitas visą suvalgysiu, jau nepirksiu, bet po kodėl laiko vėl nusipirksiu. Tai va. Tai va, skonį apibūdinom, įvertinom. Pasakiau, ar dar kartą pirksiu. Ar jis verta šios kainos? 3,49 €. Tai, sakyčiau, galbūt ir vertas. O kiek šitų dešrelių yra? 1, 2, 3, 4, 5. 6 dešrelis yra, vienas suvalgiau, tai liko 5. Nu, visai verta kaina šitas, sakyčiau. Visai skanu, žinokit. Kai kas neparagavo, turėtų patikti ir jum. Pabandykit, aišku, su kokia košė, galbūt pasišydyt, pabandykit, jeigu pirmą kartą paragausit ir jum nepatiks šaltas, tai siūlyčiau pasišydyt su kokia bulvių košė, visai turėtų skanu būt. Tai va, jeigu patiko šis video, būtinai paspausk laiką, subscribe'as už balta lietuvis, kitą kartą.